Kiekvienais metais, kartais mažiau, kartais daugiau, skrenda aplink Lietuvą Dariaus Girėno metinių proga savadarbiai lėktuvai. Tai būdavo 5, skrenda 6, 7. Šiemet kažkaip stebėtinai daug. Sako, atskris 12 lėktuvų, plus dar čia mūsų yra 3, tai bus, čia turėtų būti apie 15 lėktuvų. Ir jie yra beveik visi savadarbiai, kiti yra galbūt ir gamyklinių kartais būdavo, bet tas neturi reikšmės. Ir toks renginys, jisai puikus renginys. Ir dabar jie šiandien skrido iš Aleksoto į Pociūnus Prienų rajone, iš Prienų rajono į Alytų tūpė, iš Alytos į Marijampolę. Ir dabar vakare tūps čia ir nakvos Šakiuose. O rytoj ryte įskrenda ar Šilutė, ar ko gero Šilutė, paskiau Klaipėda kartina, paskiau Naujoji Akmenė, Telšiai, kažkur tai nakvos. O sekmadienį vėl Šiauliai, Biržai, prie Vilniaus Paluknys. Ir tuo jos baigsis tas skridimas aplink Lietuvą. Tai tą daro pastovėjau daug metų ir tas skridimas trunka 3 dienas. Ir to skridimo tikslas propagandinis grinai, kad to žmonių susirenka, prisimena Darių Girėną, pamato, kaip lietuviški konstruktoriai kokius darbus padarė, kaip patobulėjo į priekį, pasistumėjo ir